Aš esu Donatas Baltūsis. Gyvenu Panemunėj nuo 1962 metų. O brolis net užrašė datą, kada apsigyvenom. Aš dabar čia prižiūriu viską priešai savo namą, visą aplink teritoriją, va, suos į medžius ir pievą pašienau, ir gyvatvorės apkarpau. Kaiminka pasodino va šitą gražią eglę. Į tą eglaitį užaugo tai maždaug iki 2 metrų ūgio. Ir prireikė kažkam tai iš kaimynų jos kalėdom. Paėmė pusę jos ir nupjovė. Nu tai ką daryt? Gaila, kad žus medelis. Mes paėmėm viršutinės 4 šakutes, suglaudėm ir surišom į krūvą. Ir kuri iš jų viena pradėjo staigiai augt aukštyn, kitas atleidom atgal, o tą vieną palikom. Apie 70 metų tai eglei. Kalėdų meglutę mes stengiamės, visa šeima mūsų stengiasi ne kirstą pirkti, o gyvą eglutę vazo nepasodytą. Ja papuošdavo ant kalėdų, iki 3 karalių jinai pabūdavo, o paskui nupuošdavo, po 3 karalių aš ją išnešdavau ir pasodydavau į pievą priešais namus. Ir va dabar jau augo 4 eglutės kalėdinės iš vazo. Aš esu miesto antropologė Jekaterina Lavrinec, dirbanti su bendruomeninio meno iniciatyvomis miestuose. Šiuolaikiniai miestai susiduria su aibė iššūkių ir vienas iš tų iššūkių yra besikeičiantis klimatas, klimato krizė, kuri skatina mus permąstyti apskritai savo buvimą miestuose. Mes susidurime su poreikiu pakeisti savo elgesio ir mąstymo paradigmą. Ir tai yra labai sudėtingas klausimas, nuo ko turėtume pradėti ir kaip mums visiems kartu skirtingų interesų atstovams susivienyti ir iš tiesų pritaikyti savo miestus tiems iššūkiams, kurie nugresia ir įvairių biologinių rūšių išlikimui ir mūsų pačių išlikimui. Pirmiausia, mūsų komfortui, o po to ir mūsų išlikimui. Ir vienas iš įprastų judesių, tokių spontaniškų judesių, tai yra pradėti generuoti įvairias inovacijas, ar ne? Štai inovacijos mūsų išgelbės, techninės inovacijos mūsų išgelbės. Mes išrasim kažką naujo, kažkokį prietaisą, kažkokią aplikaciją ir jie mums padės prisitaikyti dar labiau. Bet iš tikrųjų visos tos techninės inovacijos, kol mes nepakeičiam savo mąstymo modulio ir elgesio modulio, savo gyvensinos, jos tik lopė mūsų seną mąstymą ir tik siekia pateisinti ir pratesti toliau mūsų įdingą gyvenseną, kuri galiausiai atsisuko prieš mūsų pačius. Ir štai tokios gamtinės vietos kaip šis šilas ir kaip kiti senieji parkai, miškai, įvairios gamtinės vietos mūsų miestuose, jos kaip tik galėtų tapti atspirties tašku mums pagalvojus, kaip kitaip mes galėtume elgtis.
Mes labai dažnai keliame klausimus apie savo santykį su gamta iš galios pozicijos. Kaip mes galime išsaugoti, apsaugoti? Tarsi mes esame tie tokie galingi subjektai, kurie gali spręsti ir kurie, nuo kurių valios vien tik priklauso kažkokia situacija. Bet iš tikrųjų mes labai dažnai išklybiname, ir tai rodo ir pati klimato krizė, išklybiname situaciją taip, kad mes jau patys jos nebevaldome. Kalbant apie mūsų santykį su gamta, su miesto gamta ir su gamta apskritai, yra kelios prieigos arba keli būdai, kaip mes sąveikaujam su ja. Ir vienas iš jų yra toks pragmatinis, ar ne? Mes žinome, kad štai gamta mums gali padėti atstatyti savo sveikatą ir dėl to mes privalome ten tam tikrą laiką praleisti gamtoje. Ir tada parkai, miestų parkai prisipildo žmonių, kurie aktyviai vartoja tą gamtą. Tai tas vartojimas iš tikrųjų ir išsekina aplinką. Ir mes turėtume iš tiesų pradėti galbūt nuo klausimo, kaip mes, kaip miestiečiai, galėtume tausojančiai apskritai savo visą gyvenimą organizuoti, holistiškai jį žiūrint, kad nepatirtume to streso, kuris pratėsi jį ir gamtinės vietas. Kitas požiūris į miesto gamtą apibrėžiamas per tokį turėjimo santykį, kai siekiama, pavyzdžiui, apsigyventi gamtoje ar ne, pasisavinti dalį gamtos tam, kad tiesiog susikurti savo patogų gyvenimą. Nu, tai visiškai toks egoistinis yra tikslas, kuris atveda prie to, kad galiausiai mes netenkame daugelio miškų ir parkų. Mes turime tokius pavyzdžius Lietuvos miestuose, kai pradedant statyti kokie nors labai gražioje gamtiniai vietoje, mes galiausiai turime jau nebe mišką, o kotedžo rajoną, kuriame auga ten kelios pušelės. Nu, toks pavyzdys yra Vilniuje, Valakampio rajonas. Gamta mums teikia pojūčių įvairovę. Miestuose, kai mes gyvename ganėtinai steriliojo aplinkoje, kuri yra pritaikyta pirmiausiai mums kaip biologiniai rūšiai ir kuri eliminuoja dažniausiai, išbraukia tarsi kitas gamtinės rūšis, mes gyvename tokioje monotoniškoje aplinkoje. Ji yra monotoniška mūsų juslių atžvilgiu. Tai yra automobilių triukšmas, tai yra tie kiti paviršiai, sterilūs paviršiai. Visos mūsų juslės praktiškai yra jau adaptuotos prie mūsų pačių sukurto pasaulio, kuris yra nenatūralus pasaulis, jis jau išėjęs iš to gamtinio pasaulio. Ir tas grįžimas į gamtą, į miesto gamtą, mums padeda atkurti savo tas juslės, ar ne, palepinti tas juslės. Kūrimas natūralaus santykio su aplinka per švietimo iniciatyvas, per įvairias ekskursijas į mišką, kurios jau, pasižiūrėkit, reikalauja ir miško gydo įsitraukimo, ar ne, mes jau kartais nebemokam natūraliai nueiti, patys nueiti tą aplinką, mes nebežinom, daugelis nebežino, kaip elgtis miške ateina ir tarsi niekas nevyksta, ar ne, niekas mūsų nelinksmina. Mūsų laisvalaikis dabar tarsi irgi kaip miestiečių reikalauja tokio animatoriaus šalia, ar ne, žmogus, kuris mums padės, nukreips, mes norime paslaugų
Tai vat, tai labai toks įdingas kelias, nes jis atitraukia mus nuo kasdienio džiaugsmo, mūsų kūnui, patiriant tą įvairių pojūčių įvairovę. Tai iš tiesų pats prisilietimas jis gali teikti nemažai džiaugsmo ir ypač miške. Esu Juozas Miškinis, Panemunės šilo lankytojas nuo kokių 46-47 metų. Dabar mes esame miške, kuris yra dabar galim pavadinti mišrių mišku, tai yra pušys, tai yra lapuočiai medžiai, eglės. Jeigu paimsim Nemuno šlaito mišką, kuris yra nuo čia per kelis šimtus metrų, tai ten jau auga labai brandus ąžuolai ir brandžios taip pat pušys. Tuo būdu tas miškas pasidaro nepaprastai vertingas. Ir kas yra stebėtina, kad jis yra miesto teritorijoje. Miškas, kuris yra miesto teritorijoje, miestiečių yra naudojamas tik tai grynai rekreacijai arba sportiniam tikslams. Bet pats kaip po miškas, kaip miško gamtinė bendryje, jis yra beveik nepastebimas. O tai yra labai svarbu, norint jį išlaikyti, išsaugot. Ir jeigu mes didesnę dalį, žinoma, paliksime miestiečiams džiuginti jų akį ir protą, tai vis tik tam tikras dalis reikėtų palikti jo neliečiamas, saugotinas. Reikia žmonėm daugiau susipažinti su tuo pačiu mišku, kad jie tą mišką žinotų ir tada jis jiems būtų suprantamas. Ir papasakot miesto žmonėm reikia ne kur nors auditorijose, klasėse, bet tam pačiam miške. Ir todėl reikėjo išsaugoti keletą miško dalių tokių, kaip jos buvo ir kaip jos dabar yra. Tam buvo sugalvota ir tartasi su miškininkais, kad 61 šito miško kvartalas bus kaipo rezervatinė apyrubė. O rezervatinė apyrubė tai reiškia, kad jis nebus kertamas, nebus valomas netgi. Nes visi supuvę ir nuvirtę medžiai taip pat turi savo paskirtį. Miesto žmonės mato kaip vietą, kur galima pailsėti, atsipūsti reiškia. Ir tai visai yra gerai, reiškia, jie ateina ir norom, nenorom, žinoma, jeigu jie nežiūri į mobilius telefonus ir nesideda ausinukų jausis, jie gali girdėti mišką ir matyti ne tik mišką, bet ir jo gyventojus. Mes čia šitą miškę turim gyventojų nuo kiškių, lapių, kurmių iki tokių gyvūnų, esam čia stebėję netgi briedį. Taip pat, reiškia, stirnų keletas pulkelių gyvena. Tai yra labai nuostabus dalykas. O nekalbu jau apie paukščių pasaulį, kuris yra tikrai įvairus. Išskirtinės vietos, jos turėjo būti pasiekiamos tuo pažintiniu taku. O pažintinis takas buvo reikalingas, kad tai tie žmonės, kurie norėtų pamatyti mišką, tai jie turėtų neskubėti per mišką eidami. Čia yra būtent tas principas, kad keliauk lėtai. Tu turi žiūrėti į viršų, į žemę turi žiūrėti, į medžių žiūrėti ir pastebėti, kokie tie medžiai yra. Vieni medžiai yra jau, taip sakant, daugia amžiai, jau jų amžius galbūt toks, kad jau jie išvirs greitų laikų. Kiti tik pradėjo aukti ir visa tai sudaro tam tikrą vienatvę to miško arba sistemą tokią. Toj sistemoje yra ne tik medžiai, ne tik paukščiai, žvėrys, bet taip pat yra nemažai pastebimi dalykai, tokios kaip kerpės ir samanos.
Ir štai vat kerpių mes Panemunės šile beveik nepastebim. Kerpių čia kaip ir nėra. Už tai, kad miško tarša nuo miesto yra labai didelė. Miškas yra slėnyje ir jeigu mes būnam miške, kada pučia stiprus vėjas, mes vėjo miške nejaučiam. O tai reiškia, kad tarša, kurią miestas generuoja, nusėda miške. Ir žmonės, kurie sako, kad miške, tai čia labai švarus oras, kadangi medžiai taip, medžiai, jie visi valo tą orą, tačiau miesto tarša yra galingesnė visada už tai, kiek tas išvalo. Tuo labiau, jeigu mes bandom tą mišką pagerinti, tai yra pašalinti pomiškį. Visa tai, kas išauga, jauni medžiai, jauni krūmokšniai kertami tam, kad miškas būtų perregimas, kad būtų malonesnis praeivio akiai. O tie visi krūmai, kurie laikomi ir vadinami tokiu negražiu žodžiu šabakštynas, kaip tik ir papildo, reiškia, tą mišką, kuris auga ten viršuje. Ir kada tą mišką parodydavau žmonėm, kurie yra atvykę iš vidurio Europos arba iš pietinės Europos, jie nustebdavo, kad mes turim tokį turtą savo mieste. Tačiau, kada prasidėjo miško valymai, kirtimai, į tai buvo visiškai neatsižvelgiama. Ir netgi savivaldybės aplinkos saugos skyrius jisai nelaiko, kad tą mišką reikėtų kažkaip vertinti, saugot, kad būtų paliktos tos teritorijos, kurios yra. Ir kalbant apie tą patį rezervatinės apyrubės kvartalą, vieną kvartalą visam miške, kada visas kitas miškas galima buvo palikti puikiai rekreaciniam tikslam, tai niekas dabar apie tai nežino. Tai ta rezervatinė apyrubė sudarytų labai nedidelę dalį, kokią dešimtąją ar dar mažesnę dalį to miško. Tai tako jau nebėra už tai, kad prasidėjo kirtimai, valymai miško, to tako pasikeitė, pats pobūdis pasikeitė. Ir jis tapo nebe toks, kaip buvo pradžioje išmanyta. Ir jo prasmė kaip ir sumažėjo. Ir kadangi nebuvo nei jokio palaikymo, nei jokio noro eksploatuoti toliau tą taką, tai jis taip ir pasibaigė. Tai, kad Kaunas turi tokį mišką savo vos ne centre dabar jau, tai yra, pasakysim, atsitiktinumas. Ir pasinaudoti tuo atsitiktinumu būtina, nusikalstama būtų atsisakyti tokio dalyko. Bet čia žmonėm, kurie gyvena, šitas miškas tikrai turi būti kaip gimtas ir jie turi suvokti kaip tam tikrą stebuklą, kaip kažkokį brangenybę to miesto. ~1931 metais Panemunė prijungta prie Kauno. Buvo stimulas Panemunė vystytis toliau, kai 1933 metais aukštoji Panemunė buvo įtraukta į vidaus reikalų ministerijos kurortų sąrašą kartu su Kačerginė, su Kulautuva. Panemunė būtų ne Panemunė, jeigu neturėtų tokio gražaus vaizdingo šilo, kuris traukia žmonės daugelį metų į Panemunę čia apsilankyti. Na ir pirmieji poilsiautojai į Panemunę šilą pradėjo plūsti po pirmojo pasaulinio karo. Jau 1928 metais
Panemunės šilui suteiktas daktaro Jono Basanavičiaus vardas ir tai pavadintas, šis šilas pavadintas parku. Ir jau sudarytos parkų naudojimosi taisyklės, nustatyta, kad motociklais, dviračiais, automobiliais ar jodinėti arkliais galima tik tai nustatytais keliais, galima ruošti gegužinės, bet reikia turėti leidimą ir susimokėti 10 litų ir tik tai tam tikrose nustatytose vietose. Iki 1933 metų Panemunės šile buvo išvesta 5 km žvyruotų takų, kurie buvo apsodinti eglaitėmis, buvo pastatyti soleliai, įrengtos poliso aikštelės, vaikų aikštelės. Na ir šios alėjos turėjo gražius pavadinimus. Pagrindinė alėja buvo Lakštingalo alėja, ją kirto gegučių, tetervinų, žuvėdrų, gandrų alėjos. Na ir tie pavadinimai, kaip matome, išlikė iki šių dienų. Šalia šilo buvo ir pležai. Panemunės pležas buvo laikomas geriausiu Kaune. Kalbant apie tuos pležus, tai iš tikrųjų įdomu tai, kad dar 1923 metais buvo Viršaičio įsakymas, kad vyrams ir moterims kartu maudytis yra griežtai draudžiama, kad to įsakymo nesilaikantiems gręsia 1000 litų bauda arba mėno arešto. Na, o kaip matome, 10 metų praėjus, kurortas, viskas kaip tik vystoma, tos maudinės vyksta. Na ir žinoma, kad tie pležai sulaukė labai didelio spaudos dėmesio ir nuo vandens matavimo iki maudimosi kostimėlių madų, Kauno poniutės. Geriau būtų, kad vyrai maudytųsi karmelitų pleže su vaikais, o mes su šuniukais Panemunės pleže. Tai jeigu turėtume pasimatymą Panemunės šile, tai vyrai nematytų. Kaip matome tose to tarpukario nuotraukose, tai jau buvo ir restoranai, ir skėčiai nuo saulės, ir jau įdegti buvo madinga, ir tramplinai, ir žodžiu, visos vystomos, net tiek klubas buvo Panemunėje. Taigi visos pramogos buvo skirtos poilsiautojams, kurių suplūsdavo tikrai, buvo priskaičiuojama net apie 35 tūkstančius per metus. Tai buvo kurortas, kurortinė vieta. Tai buvo ir gydyklos, dar 1930 metais atsidarė daktaro Venskūno mineralinio vandens gydykla. Na ir įdomu tai, kad tas mineralinis vanduo irgi buvo ne iš Panemunės versmių, bet vežamas iš Šančių, nors Šančiai nebuvo niekada kurortinė vieta. Šilo oras buvo viena iš priemonių gydyti to meto pačią baisiausią ligą tuberkuliozę, tai Panemunėje kūrėsi sanatorijos. 1935 metais buvo pastatytas žymusis kurhauzas, kurį tikrai mena tuo metu gyvenę gyventojai. Taigi šilas ir pati Panemunė ir visas kurortas gyveno tikrai labai įdomu, kunkuliuojantį, pilną įvairiausių veiklų gyvenimą, nes šalia tos kurortinės dalies, Panemunė paskelbta kurortu buvo, kurorto taisyklės, kurorto mokesčiai ir ne, o tuo pačiu visiškai šalia buvo Lietuvos kariuomenė, kariuomenės bazė, aukštieji karininkų kursai, karo mokykla, penktasis Lietuvos didžiojo kunigaikščio Kęstučio pulkas, du didžiuliai stadionai, kuriuose vykdavo tarptautinės varžybos. Na, žodžiu, aišku, čia kartu ir susisiekė ir su tuo šilu, su ta gamta, kadangi buvo tikrai puikios sąlygos. Gediminas Žukauskas, Panemunės gyventojas, ne nuo gimimo, bet gavau žmoną gražioj vietoj Genovaitė Žukauskinė, kuri čia gimus ir augus.
Mes esame Kauno Panemunės Basanavičiaus šile. Žymioj, mieloj, gražioj vietoj mūsų patriarcho paminklas stovi nuo 35 metų. O čia yra mūsų atsodintos paškvalo pušys. Dešimtais metais, kada buvo škvalas, čia buvo nuniokota viskas. Atsimenu, naktį atsikeliam nuo baisaus užžymo, medžiai linksta, pušys virsta, mūsų aplinkinės gatvės buvo taip išversti medžiai ir atramos, kad nebuvo elektros savaitę laiko nesugebėjo atstatyti. Ačiū Dievui, ne vienas žmogus nenukentėjo, pušys, eglės suverstos, toks kaip kirtavietėj. O mūsų šaunusis Jonas stovi kaip stovėjas. Atlaikė sovietmetį, atlaikė ir škvalą. Tai apvažiavome visą šitą šylą, vaizdas buvo tikrai liūdnas. Ir žmonės buvo labai nusiminę, nes čia apie Basanavičių buvo išguldyta visi medžiai juodai. Nu ką, pasikvietėm mūsų jėgerių bataliono kareivius, ir pavyko tą mišką patvarkyti kartu su talkom. Išvalėm, sutvarkėm, sakom, reikia atsodinti. Sodinom daugumoj pušis, eglės. Tačiau, kaip be šermukšnio lietuvis gali gyventi? Daugelis klausė, o kodėl tos jūsų pušaitės, eglės taip gražiai auga, dera? Tai sakau, sodinta su meilė, nesodino. Vyriausiam buvo 90 metų sodintojui, mažiausiam buvo 4 metukai. Ir tvarkė, ir darė. Puikus buvo žmonių susibūrimas. Aš esu Darius Miškinis, Panemunės gyventojas, bet laikinai gyvenu užsienį. Ir gimtadienio proga, kai man buvo 50 metų, nusprendžiau, kad Panemunės šilui padovanosiu 50 pušaičių. Tai 19 metais atvykęs 5 dienom, o šitam parkui padovanojau 50 pušaičių. Ir noriu, kad Kauno miesto gyventojai ir Panemunės gyventojai irgi dasidėtų kokiam nors mažom progom, padovanotų šilui pušaičių, nelauktų iš valdžios, kada valdžia pasodys, o patys kiekvienas dasidėtų, parodytų šilui savo meilę, žinai, ir jis saugotų ir gerbtų. Kažkur gal 7 metai atgal maždaug aš atvažiavau ir čia po audros buvo išversti gal kokie 5 kelmai didžiuliai lykę nuo pušų. Pažiūrėjau, kad labai taip jau plikas tas kalniukas, trūksta tų gražių pušaičių. Išvalėm, išmetėm tos kelmus ir va, prisodinom 15 metais tų va, gražių va, pušaičių. O dabar jos jau ranką iškėlus turbūt nedasieksiu. Va, prašau, aš myliu Panemunės šilą, čia mūsų lozungas buvo, kad visi taip pat mylėtų ir gerbtų. Atvažiavęs tai porą savaičių aplankyti Panemunės šilą, pasodinau va 10 pušaičių, dar dadėjau meilės biškutį šitam parkui, kad auktų naujas pušinėlis, visiems būtų malonu gražu jį aplankyti ir taip pat mylėtų, nelaužytų, aišku, norėtųsi labai. Žmonės džiaugiasi ir šitas 10, kur sodinam moteriškė vyresnio amžiaus praėjo savo, kaip malonu, kad jūs dadedat ranką prie mūsų šilo. Tad va tas malonu, tik malonu būtų, kad daugiau piliečių dasidėtų, nelauktų valdžios, kol jinai kažką darys. Kiekvienas turim dadėti biškį meilės ir džiaugsmų tam mūsų šilui. Gerai, tai dabar tada...
buvo. Čia sudegęs namas. O tai ką, mama? Jo, vėl truputėlį kreivai, jūs taip labai skubat, senkitės. Aš esu Gabija. Aš dariau riedlentę. Norėjau kažką padaryti jai kitokią, atgaivinti, sakyčiau. Tikrai buvo iššūkis, nes aš to nesu darius prieš tai. Ne viską žinojau, ką daryti. Pirma, kad buvau šiaip tokioj vietoj, kur labai daug įrankių ir aš galėjau tiesiog padaryti bet ką. Aš esu Giedrius Bučas, gyvenu čia Panemunėje. Stovyklos pavadinimas yra Darnios Lietuvos pilietis. Jinai orientuota yra į tokio tvarumo ir darnumo temą. Tai turim antrinio dizaino dirbtuvėlės, vaikai tvarkėsi savo daiktus atsinešę iš namų. Puoselėjimas ir tvarkymas ir tos gamtos gerbimas, pagarba gamtai, aišku, atsiranda nuo mažų dienų. Žiūrim, stebim gamtą, kalbamės apie tai, kaip tai yra svarbu pačiam žmogui, kaip tai yra svarbu gyvajai gamtai. Ir ne tik tais mes turim mokėti džiaugtis, priimti tai, bet turim ir atiduoti savęs kažkiek, ar ne? Tai šiuo atveju, ką mes darom, tai va, tvarkomės, einam, renkam tas šiukšles. Sauliau, nes į šitą maišą sudėsiu tos ir aš panešiu, ką ten, jeigu sudaužys, tai gali kažkas tai susižeisti, va, pavyzdžiui, šaliukai vaikščiantis. Kalbame su vaikais, kad nereikia bijoti, einant pasivaikščiant, pasint maišelį ir susidėti tą, ką mes randam savo keli. Ir be abejo, tada vaikam atsiranda tas toksai, kad jau tikrai reikia nešiukšlinti, nes jie supranta, kaip ta šiukšlė, kokį poveikį daro. Tai su vaikais reikia daryti, kalbėti iš vadovėlių jau nebeužtenka, mes jau turime eiti daryti ir rodyti savo pavyzdžių. Jeigu kiekvienas suaugęs parodytų savo pavyzdžių, kaip mes turime elgtis miške, šile, parke, tai tie vaikai taip ir užaugtų, jie suprastų, kokia tai yra vertybė. Šaką reikia, jeigu jinai kažkur, tai mums trukdo palenkti šiek tiek į šoną, bet nenulaužti. Tai vaikam rodai, kaip reikia daryti ir aiškini, kodėl taip reikia daryti. Papasakoji, kad tai ne dėl to, kad kažkas sugalvoja ir kažkas nori suaugę, bet kokios pasiekmės yra, jeigu mes tarkim, nepakelsim šiukšlytės, ar ne? Jeigu mes sutvarkysim kažkokį tai seną daiktą, prikelsim antram gyvenimui, tada vaikai supranta ir jie mielai įsijungia į tai. Jeigu sakai, kad va, tu būk geras, pakelk šiukšlę ir nepaaiškini, kodėl, tai tada toks pat yra, nu, kodėl aš ją dabar turiu kelti. Tai vaikams reikia rodyti ir aiškinti. Ir tada jie tikrai mielai įsijungia suprasdami. Šešti metai mano yra šios veiklos pokytis. Jisai lėtas yra, iš tikrųjų lėtas, tiek tarp suaugusių, tiek tarp vaikų. Aš jau turbūt per tuos šeštus metus esu pabendravęs daugiau kaip su 6000 vaikų. Ir tikrai yra kas priema, yra kas dar taip abejoja, nes jie gyvena tokioje aplinkoje. Ar ne? Tai kad iš principo pasikeistų didžioji dalis mūsų visuomenės, didžioji dalis galbūt vaikų pradėtų kryptingai ir teisingai elgtis, tai turi atsirasti kritinė masė. Tai kritinė masė tiek tėvai turi formuoti, tiek švietimo sistema turi formuoti, tiek neformalų švietimas, tai ką aš darau. Visi mes kartu turim, reiškia, tą daryti, netgi visuomenė, ar ne, jeigu mes einam kažkur tai vaikšto mieste, ir jeigu aš tiesiog paimu šiukšlytę, pakeliu nuo gatvės, ir tada vaikas pamato, jam irgi formuosiu tai. Reiškia, įrodydami pavyzdį, mes galim keisti. Sakom, šiukšlė. Šiukšlė. Ne, miškas. Taigi, kiek surinko šiukšlių? Daug.
nedidelį ratą, ar ne, bet kiek vat pririnkom. Randam visą laiką tokius vat operėlius, visokias šiukšlės. Man nereikia. Labai daug. Tai ar švarita Lietuva? Ne. Tai va, matot, kad nešvari, tai viskas priklauso nuo mūsų. Tai kas atsakingas už tai? Aš. Mes. Kas buvo paskaitoj, girdėjau. Aš atsakingas. Mano vardas Paulina, bet jis yra koncertinis. Dokumentuose tai mano vardas visai kitas. Aš tai groju akordeonu. Bet muzikantai man pritarė kiti ir armonikom. Buvo anksčiau. Net buvo ir dūdorių su dūda pritarė. Taip, kad čia sudėtinė muzikos kapela. Šitas šilas labai pažįstamas nuo pačios vaikystės. Gimiau netoli čia Panemunės šiloko. Irgi pro šitą šilą eidavom į Nemuną, praustis, maudytis ir taip toliau. 1970 gal metais išgirdom, praeidami čia grojant va. Aikštelė yra išasfaltuota. Groja, žiūrim, žmonės šoka. Nu, mes dar buvom labai tada jauni, aišku. Nu tai ką, pasižiūrėdavom tik tai. Paskui dar mūsų ir vaikai buvo mažiai. Užsiauginom vaikus, viską. Tada pati čia visą laiką šoko ir grojo tam miške. Jaunimas. Tada ir aš pati jau atėjau, pradėjau šokti. Ir pradėjau groti. Devyniasdešimtais metais čia atvažiuodavo iš Jonavos, iš Garliavos, iš visų tokių aplinkinių miestelių šokti moterys ir vyrai. Čia ateina šokti ir jauni, ir seni. Čia susirenka visokių amžiaus žmonės ir praleidžia kultūringai laiką. Aš Virginija iš Šilainių. Man labai patinka. Labai smagu, atsipalaiduoji, gražu. Ir taip ir aš suradau irgi tą patį kampelį, kur visi linksminasi. Man labai patinka. Ypatingai Panemunė, Nemunas. Labai gražu. Aš Genuvaitė iš Kauno. Vilija taipogi iš Žaliakalnio. Mes jau lankomis bent kokį 15 metų, gal daugiau kaip 15 metų. Mums labai patinka, turim kur praleisti laiką, visi susirenka, muzika, šokiai. Mes seniorai neturim kur nueiti, mes čia praleidžiam laiką, einam pašokam, visi linksminasi. Labai labai džiugu ir malonu, kad turim kur išeiti, turim praleisti kur laiką. Aš
Leonas Vaitkaitis, aš čia groju 22 metai jau šitoj šokio aikštelėje ir čia vyksta nuo 64 metų. Ir visi žmonės labai patenkinti, seniorai, labai gerai visiems. Nuo liaudės muzikos iki džiazo, rokenrolo viskas eina. Baltai, tango, polkos, foksirotai, nu vienu žodžiu viskas. Amžius įvairus. Ir 70, ir 80, 90. Ir 100 mečių pasitaiko, bet ateina ir 30, ir 40. Visiems labai patinka. Ir visi patenkinti. Aš esu Elena. Ateinu į tą šokio aikštelę pasišokti, pasilinksminti. Ir jau kokie turbūt 4 metai. Susiradau draugą čia šokio aikšteliai. Labai smagu, labai mums čia gera, miela ir visi linksminamės ir šokam. Labai graži muzika ir mums visiems labai gera čia būti. Patalpoje 4 sienos, lubos ir grindys, a miške laisvė, dangus, medžiai, pušys, kvapas, oras. Taip, visi čia renkasi, visi čia alsuoja pušų kvapu. Ir visi čia patenkinti, ir labai daug šokėjų, ir visi laimingi, turiu pasakyti. Visi prašo, kad tik būtų čia, kad mes grotume, kad tik būtų čia šokiai. Nors man metų ir nemažai, bet aš gana gerai jaučiuosi, kadangi kiekvieną šeštadienį ir sekmadienį lankausi Panemunės šile, šokiuose, atsipalaiduoju, susirenka daug šokėjų, labai linksma, pasitaisau nuotaiką ir metai kažkaip sustoju. Ir gerai jaučiuosi.